Sveiki, prie Žestave tiesiogiai laida Duka Plius. Šiandien yra gruodžio 19 diena 2022 metų. Ir Lietuvoje siaučia įvairūs virusai. Apie tai kalbama. Ir gripas, ir dar kažkokie pavojingi virusai. Prieš laidą su vienu kolega kalbėjau, sako, girdėjęs, kai pylėsi kūrą, jog kūdikiams kažkoks pavojingas virusas yra, todėl kūdikius, kurie yra rizikos grupėje, reikėtų vakcinuoti. Bet nieko apie tai nežinau, o Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas Eduardas Vaitkus dėja šiek tiek apsirgo, sloguoja, tai jo šiandien laidoje nebus. Pasiklausim kažką daugiau apie virusus specialisto, kai jau jisai bus sveikas. Turbūt visi, kas domisi futbolu, vakar žiūrėjo futbolą, be jokios abejonės. Tai buvo pirmas pasaulio čempionatas, kurio aš nežiūrėjau viso. Na, taip susiklostė ir laiko nelabai buvo, bet savo komandą mačiau, kaip žaidžia. Praleidau tik pačias pirmas grupės rungtynės ir tas rungtynės mano komanda pralaimėjo. Bet vakar mano komanda, už kurią aš sergu nuo vis tik įsivaizduokit, nuo 1978 metų laimėjo. Tai yra Argentina. Ir nuo to laiko, kai aš sergu už Argentiną, o tai pradžia buvo prieš 44 metus, žiauriai seniai, jinai nuo to laiko 5 kartus žaidė finale ir 3 kartus, tame tarpe ir vakar, laimėjo pasaulio čempiono titulus. Tai aš likau labai patenkintas ir manau, mano pasirinkimas labai geras ir visada sergu tik už Argentiną ir visada žiūriu pasaulio čempionatuose. Ir dar tiesa, ne tik pasaulio čempionatus žiūriu, dar žiūriu ir Europos čempionatus, bet klubinių futbolo varžybų nežiūriu. Taigi mano nuotaika yra labai gera ir sveikinu visus, kurie palaikė Argentiną, nors aišku, rungtynės buvo emociškai tiesiog fantastiškos iki paskutinės akimirkos, kol nepradėjo mušti baudinių, taip ir nebuvo aišku, kuo tenai viskas baigsis. Taip pat turiu informacijos, komentaruose žmonės klausė, kasgi atsitiko su mūsų YouTube kanalu. YouTube kanalas yra mūsų kaip papildomas kanalas, pagrindinis mūsų vaizdo įrašų kanalas yra Dailymotion platforma. Ten praktiškai nėra cenzūros ir mes turim geras sąlygas ir būtent per Dailymotion mes ir tiesioginės transliacijas darom. O YouTube kanalą išjungia absoliučiai su viskuo. Bet pakankamai daug laiko tam skiriam, susirašinėjom su YouTube servisais ir jie jau pripažino, kad tai buvo įsilaužimas, kad hakeriai padarė savo darbą, kai ką jau atkūrė mums, kaip paštus elektroninius pririštus prie to accounto vadinamo, bet pats YouTube kanalas dar kol kas neveikia, aš labai tikiuosi, kad bus atstatyta, nesgi gaila. Ten ir prenumeratorių buvo jau virš 17 000, nors mes per daug ir nereklamuojam, bet žmonės susirinko. Taip, kad tikėkime, atstatys ir mūsų YouTube kanalą. Na, o jeigu neatstatys, visada reikia žinoti, kad pagrindinės mūsų platformos yra Dailymotion ir Telegram. Telegrame mes skelbiam žinutės, na ir be abejo, tinklalapis Ekspertai jau. Na ir be abejo, Kazimieras Juraitis LT, veikianti parduotuvė, galite užsisakyti nuostabių podelių, kad ir su pačiu Kazimiero Juraičio atvaizdu. Ir netgi mano atvaizdas yra su oficialia Rusijos federacijos valstybės paslaptimi, mūsų tautos lyderė, ir su Landsbergių dinastija. Tikrai yra nuostabus podeliai. Kas nori, Kazimieras Juraitis LT, elektroninė parduotuvė, einat ir užsisako ten ir daugiau kažkokių prekių yra. Dar viena žinia susijusi su Ekspertai EU. Šiandien paskambino iš Kauno kriminalinės policijos sunkių nusikaltimų tyrimų skyriaus tyrėja ir pasakė, kad nori mane apklausti. Na, gerai tai, kad patys tyrėjai atvyks į Vilnių. Mes susitarėm, kad trečiadienį aš duosiu liudijimus tų, kurių jiems reikia, o jau kai tuos liudijimus duosiu, tada be abejo jums mes viską čia ir papasakosim. Kadangi virusas siaučia, gal pradėkim mūsų laidą šiandien
nuo to, ką 2 metus iš eilės deklaravo Lietuvos teritorijos administratoriai ir ragino mus visus, ką padaryti, virusui parodyti ragus ir likti namuose. Pakentėkit, būkit namuose, neišeikit, nekrėskit viens kito šlykščito virusu ir bus gerai. Žinokite, kad tik likdami už lango ir save izoliuodami, jūs išgelbėsite ne tik savo, bet ir šalia esančių žmonių gyvybės. Parodykime virusui ragus. Likime namuose. Štai tokias nesąmonės jums kalė į galvas 2 metus lik niekur nieko. Na ir atsitiko toks dar nemalonus dalykas, susijęs, galima pasakyti, su propaganda. Yra puikus operos dainininkas Vaidas Višniauskas. Ir ką jis padarė? Niekšas, pavadinkim tiesiai šviesiai. Jisai sudainavo Minske. Na ir neliko nepastebėtas kolegų. Vertas vien tik pasmerkimo, skelbia valstybinis transliuotojas, o Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro generalinis direktorius Jonas Sakalauskas pranešė, kad šis poelgis yra Lietuvos išdavystė, na ir garantavo, kad šitas, atsiprašant, Višniauskas daugiau niekada nedainuos Lietuvos operos teatre, kol Sakalauskas jame sėdės. O žinant, kad Sakalauskas netrumpai gali sėdėti savo postę, prisiminkim Kėvišą, kaip ilgai laikėsi, kiek gerų renginių suorganizavo, tai Višniausko ateitis Lietuvoje miglota. Na, o vienu žodžiu apie tai galima pasakyti, na, debilaivuoti veikėjai tiesiog ir tiek. Vat sudainavo žmogus Minske, tai jau yra nusikaltimas. Komentuoti čia turbūt nieko daugiau nereikia. Savaitgalį įvyko fantastiškas renginys, kurio laukia tiek Lietuvos gyventojai, tiek ir pasaulio civilizuota demokratinė bendruomenė buvo nukreipusi savo žvilgsnius į tą renginį. Ir kas paaiškėjo, kad Lietuvos balsas pasaulyje turi vardą ir pavardę. Lietuvos balsas pasaulyje turi vardą ir pavardę. Ne. Tai ne gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda. Tai Lietuvos diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis. O Lietuvos misija, jinai pagarsinta, nepavargti, kai kiti pavargsta. Šiandien matydami tebesitęsiančius karo žiaurumus Ukrainoje ir stiprų poreikį, stiprios lyderystės vakarų pasaulyje, tikrai kaip bendruomenė galime pasidžiaugti, kad mūsų balsas, Lietuvos balsas pasaulyje yra ne tik tai girdimas, bet jo yra ir įsiklausoma ir tas balsas turi vardą ir pavardę ir tai yra užsienio reikalų ministro ir partijos pirmininko Gabrieliaus Landsbergio pavardė. Dėkojame už lyderystę ir kviečiame tarti žodį savo bendruomeniai. Pasirašiau kalbą, dabar viską pasakysiu nuo pradžių. Tai pradėti norėčiau ne nuo užsienio reikalų, o norėčiau pradėti nuo skyrių naujienų. Ir kviečiu plojimais šį kartą pasveikinti mūsų naują bendruomenės narę, naujosios Vilniaus skyriaus narę, Lietuvos Respublikos premjerę Ingridą Šimonytę. Ir šiandien, kai mes kalbam, jau grįžtant prie politinės diskusijos, kai mes kalbam apie tai, ko mes tikimės, ko aš tikiuosi, ką Lietuva turi padaryti, kokia yra Lietuvos rolė ir misija, nepavark tuomet, kai kiti pavargs. Nesustot tada, kai kiti sustos ir susės ant solelio. Ir šiandien mes to daug matom. Galbūt yra, kalbant sporto terminais, galbūt maratono mes esam pusėje, galbūt trečdalį nubėgę. Bet mūsų pažadas turi būti labai aiškus, labai tikslus, suprantamas ir nekintantis. Mes bėgsim iki galo. Mes bėgsim tol, kol Ukrainai to reikės.
Pasirink nemeluojančius. Kas meluoja, tas ir vagia. Na, galima čia tik palinkėti, kad bebėgdamas Lietuvos diplomatijos vadovas ir jo komanda pompos, kaip kažkada mokykloje sakydavom, negautų, nes intencijos gali būti geros, bėgi, bet gauni pompą ir nenori tenka sustoti. Na, ką padarysim? Mes apie šitą renginį Landsbergių bendruomenės dar šiandien šiek tiek pakalbėsime. Nemalonus incidentas atsitiko Briuselėje, kur dažnai važiuoja gerovės valstybės kūrėjas, mūsų lyderis Gitanas Nausėda, ir sprendžia tokius strateginius klausimus. Jis dabar kovoja dėl dujų lubų kainos, kas aktualu be abejo mums visiems, dėl sankcijų Rusijai, dėl transatlantinės bendrystės kovoja, dėl daugiau pinigų gynybai kovoja, sankcijų Rusijai, sakiau ar nesakiau, dėl visų kertinių dalykų, kas labiausiai rūpi mums ir civilizuotai demokratiniai pasaulio bendruomeniai. Ir ką Jūs manot, kažkokia neišprūsiusi žurnalistė mūsų valstybės lyderį pavadino, aš ten nežinau, ar tai premjeru, ar tai kažkokiu pašlemėku, į ką iš karto nedelsdamas mūsų taip vadinamas prezidentas sureagavo. I'm president, sorry. Sorry, president. I'm sorry. Įsisekite jį kuo greičiau, Nausėda. Na, kaip čia bepažiūrėsi, bet pats ir užaštrino tą temą. Na, pavadino į ten, kažkokį klausimą uždavė, atsakytų ir net nieks dėmesio netkreiptų. Bet kadangi dėmesį atkreipė pats mūsų valstybės lyderis, tai šis trumpas video pasklydo labai plačiai internete, nes, reiškia, žmogui skauda, pavadino ne taip, jam skauda ir pasak jo, turi būti pavadinta taip, kaip turi būti. Yra principingas, nebereikalo kovoja už dujų lubas. Maloni tokia žinutė, visiems gerai žinomas generolas Tutkus, kuris yra, taip sakoma, neformalų šeimų maršo lyderis, ruošiantis artėjantiems Seimo rinkimams. Jis vienoje laidoje, kalbėdamas, visiškai nusišnekėjo apie NATO. Jis tiesiog netai pasakė, kad buvo stojimo į NATO referendumas, kad jis pats tame referendume balsavo, bet toje pačioje laidoje atsiprašė. O čia kitoje internetinėje televizijoje jisai priminė, kad atsiprašė dėl savo nusišnekėjimo apie NATO Lietuvoje. Aš vis dėlto esu įsitikinęs, kad Lietuvoje didžioji dauguma yra mąstančių. Audriu, vienoje laidoje aš padariau labai rimtą kliurką, tikrai labai gėda buvo, kada pasakiau apie NATO referendumą. Mane patai, aš čia pat nulenkiau galvą ir atsiprašiau. Todėl, kad ten, aš dabar nesiaiškinsiu, kodėl taip, bet aš atsiprašiau už savo padarytus žodžius. Faktas, kad atsiprašė ir labai gerai, kad atsiprašė, kamgi neatsitinka taip nusišnekėti. Bet kam gali atsitikti ir atsitinka. Atsiprašė ir viskas. Bet reikalas ne tame ir ekspertai EU yra tokia publikacija. Jeigu jau pasakė generolas B, reikėtų pasakyti ir C, kadangi esmė ne tai, kad jisai, nusišnekėjo, leptelėjo kažką. Ne tą ir turėjo, kaip jis pats sako, didelę gėdą. Esmė yra ta, kad jisai puikiai paaiškino, kaip turėjo būti NATO įforminta Lietuvoje, kad referendumas buvo privalomas, kad be referendumo joks Seimas negalėjo tai padaryti, kad mes esam dabar NATO. Tai būtent jeigu jau būti nuosekliam, būtų visiškai logiška, jeigu generolas Tutkus būtų tas pirmasis smuikas, kuris stengtųsi inicijuoti referendumą dėl Lietuvos stojimo į NATO. O jau referendumo agitacijos metu ten jau kiekvienas dėstytų savo nuomonę ir pats Tutkus galėtų įtikinėti, kad Lietuvai reikia įstoti NATO, bet tam ir yra referendumai, tam ir yra agitacinė kampanija. Taip, kad lauksim generolo Tutkaus pratęsimo NATO tema. Sovietinis paveldas, jis kenkia Lietuvai.
daug dar nenugriautų objektų. Ten, kur nugriauti balvonai ant Žaliojo Vilniaus tilto, kažkada čia buvo. Labai gerai, kad griaunami paminklai, neseniai Antakalnio kapinėse, pažeidžiant visus tarptautinius įsipareigojimus. Labai gerai eina tie tarptautiniai įsipareigojimai. Tačiau kiek yra sovietinių statinių iki šios dienos? Na, visi tie miegamieji rajonai vadinami, ten Karoliniškės ir kitokie panašus. Šitasgi, kaip jis ten, tas bokštas šlikštus, kur iš viso Vilniaus matosi, televizijos bokštas, jis stovi iki šios dienos. Santokų rūmai Vilniaus centre, nenugriauti. Tas pats Nacionalinis operos ir baleto teatras. Jisai nenugriautas, jisai stovi pačiame Vilniaus centre. Visai netoli tos vietos, kur balvonai buvo. Žodžiu, yra labai, labai daug ko nenugriauta. O valdžioje liberalai, jie pajėgus griauti. Bet, reiškia, ir jiems netaip greit viskas sekasi. Bet maloni žinutė susijusi su griovimais. Siūloma nugriauti Lietuvoje visas tarybinės užtvankas. Kodėl? Ogi todėl, kad jų jau ir laikas baigėsi. Didžioji dalis užtvankų Lietuvoje yra avarinės arba tik patenkinamos būklės. Aplinkos apsaugos specialistai sako, statiniai jau pasenę ir juos palaipsniui vertėtų naikinti. Po nelaimės Panevėžyje susirūpinta ir kitomis užtvankomis. Aplinkos ministerijos tyrimas rodo, kad iš 203 detaliai tirtų užtvankų beveik 40% statinių yra blogos ir avarinės būklės. Užtvankų buvęs bumas yra taip 70-80 metai praeito amžiaus. Tai reiškia, vis dar tai buvom Tarybų sąjungoje. Tai reiškia, tom užtvankėlėm, kurios dabar yra visur, didesnės ar mažesnės, joms artėja nuo 50 metų. Viena pusė nori tiesiog nugriauti ir nieko nedaryti, panaudoti pinigus griovimui, o kita pusė žiūri kitaip. Gal užteks jau mums griauti, jau laikas būtų tokius dalykus puoselėti. Hidroelektrinių geriausi laikai jau yra praeityje. O ko čia blogai panaudoti pinigus griovimui? Ką reiškia užteks griauti? Aš ką tik minėjau, kiek dar daug ko yra nenugriauta. Dar griaut. Ir kol liberalai yra šitos teritorijos administratoriai, jie turi savo darbą padaryti iki galo. Negalima sustoti. O kad ten tų, kaip sakoma, užtvankų neprižiūrėjo 50 metų ir 30 metų jau nepriklausomų Lietuvų. O ką ten prižiūrėta, tą sovietinį paveldą? Gaila pats nesugriūna. Nors yra pavyzdžių, kad ta užtvanka jau kažkur prie Panevėžio ir pati nugriuvo. Ir labai gerai, kad nugriuvo. Grįžtam prie Landsbergių šventės savaitgalinės. Ten daug kalbų gerų buvo pasakyta. Ne visas mes šiandien parodysim, rytoj pratęsim. Bet viena kalba buvo ypač išskirtinė ir kalbėjo už 20 000 eurų per mėnesį galą su galu Europos parlamente durstanti Žmonių partijos atstovė Rasa Juknevičienė. Ir pranešė tikrai, net nebejoju, visiems nuostabę žinią, kad Šimonytės laukia antra kadencija premjerės poste. Kai daug tenka kur nors kalbėti, arba kad ir čia klausantis, man vis neišeina iš galvos mintis, o pabandykime įsivaizduoti akimirkai, kas būtų buvę, jeigu vasario pabaigoje užpuolusi tokiu mastu Ukrainą, Rusiją, būtų paėmusi Kijevą, būtų paėmusi Ukrainą, o tai buvo galbūt netgi minučių klausimas, kaip kai kurie kariškiai sako, analizuodami situaciją tuomet. Jeigu būtų nesusprogdintas kažkuris tiltas laiku kartu su pačiais Ukrainos kariais, jų sprendimo, jeigu rusai būtų kažkur nesustoję, jeigu komanda būtų kažkokia tai būtų duota, kaip mes vertintumėm situaciją pasaulyje ir aplink mus tuomet. Lygiai taip pat galvoju, o turbūt aukščiausiojo čia ir mūsų visų darbo dėka mes turim šiandien Lietuvoje šitą vyriausybę, šitos žmonės, šituo laikotarpiu ir irgi, kas būtų, jeigu būtų kitaip. Tai vadinasi, yra kažkokia globa, kuri ne tik dėl mūsų darbų, bet tiesiog susidėlioja taip aplinkybės, kad
kad iš tikrųjų šitas šūkis būkit ramus, jis turbūt turi prasme. Tuo labiau, kad įsivaizduokit prieš keletą metų, kad Baltijos valstybių premjerės būtų rimtai svarstomos tarp kandidačių į NATO generalinius sekretorius, kur nors Amerikos sluoksniuose ir ne tik laikraščiuose, ne tik žiniasklaidoje. 14 metais Ukraina mus išgelbėjo nuo šitokio blitzkrigo ir nuo tokios nelaimės, kuri galėjo tikrai būti mums visiems. Ingrida klausė, o kas toliau? Tai man tai viskas aišku. Toliau antrą kadenciją. Tad būkit ramus. Tad būkit ramus, einam teisingų kelių, Lietuva juda pirmin. Aš tai nežinau, kad 2014 metais Ukraina mus išgelbėjo nuo blitzkrigo. Bet dabar aš jau žinau, kad išgelbėjo. Na, tiesą sakant, kas mėgsta tokį savitą humoro žanrą, tai aišku, galit pasižiūrėti visą įrašą. Yra Žmonių partijos visuomeniniuose tinkluose patalpintas. Ten daug fantastiškų įžvalgų susakyta, ne vienai laidai užtektų. Bet pagrindinė žinia išgirdo, tikrai galit būti ramus. Šimonytė pasiruošus antrai kadencijai po kitų Seimo rinkimų. Tai jinai ir bus premjerė. Ir tą patvirtino ne bet kas, o už 20 000 eurų per mėnesį galas su galu Europos parlamente, šiaip ne taip sudarinti Rasa Juknevičienė. Dar vieną įdomią kalbą pasakė vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Jis atskleidė, kad Lietuva išsiskiria tuo, jog daro viską, kad padėtų Ukrainai. Apskritai, Ukrainai buvo skiriamas bene pagrindinis dėmesys ir tose kalbose buvo leista suprasti, kad būtent Lietuva, o dar tiksliau Landsbergių bendruomenė, tai kas vyksta dabar, ir vaidina iš esmės pagrindinį vaidmenį pasaulyje. Pasiklausykime vidaus reikalų ministrės įžvalgos. Ir tikrai 2 metai tai yra galimybė stabtelti ir pasižiūrėti, kas yra nuveikta. Net nereikia pasakoti tikriausiai jums, kokie šie metai buvo pastarieji mums. Ekstremalios situacijos, krizės ir aišku esminis dalykas, kad jeigu mes 30 metų gyvenome taikoje ir galėjome džiaugtis augančią mūsų ekonomiką, karas Ukrainoje viską pakeitė iš esmės. Pakeitė visą tą supratimą ir man atrodo, Lietuva tikrai išsiskiria tuo, kad esame ta šalis, kuri daro viską, kad padėti Ukrainai, bet kartu tai yra galimybė mums kaip šaliai pasižiūrėti, o kągi mes darome, kad patys sustiprėtumėm gerokai labiau. Mes sukūrėme naują sienos apsaugos standartą. Ir aš šiandien tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad šiandien mumis kaip valstybė seka kitos šalis. Ima iš mūsų pavyzdį. Na ir žinoma, nors tikrai įvairių yra diskusijų, bet matytas sprendimas uždaryti mūsų sieną neteisėtams migrantams pasiteisino kaip priemonė. Ir jeigu mes šiandien kalbame apie migracijos kelius, apie tas tendencijas, tai šiandien galim drąsiai pasakyti, kad mūsų priemonės pasiteisino šitos. Pasirink nemeluojančius. Kas meluoja, tas ir vagia. Kaip sako vidaus reikalų ministrė, karas viską pakeitė. Tai aš pratęsiu, koronavirusas nesugebėjo visko pakeisti, tai karas pagaliau viską pakeitė. Na, o tas naujas sienų apsaugos standartas iš tiesų įspūdingas, visi puikiai žino, jis yra neteisėtas, tą jau pripažįsta ir tarptautinės institucijos, kai apgrėžia pabėgėlį, nekokybišką pabėgėlį priėjusi prie sienos iš Baltarusijos pusės, šaltyje, mūsų tarnybos apgrėžia ir pasako, eik atgal. Tai yra absoliučiai neteisėtas veiksmas, bet neteisiniai valstybei tai yra normalu. Tik tai aš nežinau, kokiosgi kitos valstybės seka Lietuvos pavyzdžių, kaip sako vidaus reikalų ministrė, reikėtų konkretizuoti.
manyčiau. Kaip jau minėjau, ten kalbų buvo apščiai, bet vienas pagrindinių momentų, į ką aš dabar norėčiau atkreipdėmės, tai be abejo buvo premjerės, kuri ruošiasi ir toliau premjerauti, tai Ingridos Šimonytės paaiškinimas, kad jinai buvo Landsbergių bendruomenės augintinė, taip augintinė. Visai gražiai skamba. Na ir, aišku, patikino, kad Lietuvos žmonės gali būti ramus ir esminis dalykas, ką jinai užsiminė apie tą suskystintų dujų terminalą. Pasiklausykime. Iš ties labai džiugu ir kiekvienam iš mūsų, turbūt tiek čia esančių, tiek mūsų bendruomenėje, tos visiškai nesenos naujienos apie mūsų premjerės oficialų prisijungimą prie mūsų bendruomenės. Tai sveiki, mėlyjei, aš vis galvodavau, koks yra mano statusas bendruomenėje ir man labiausiai patikdavo augintinio statusas ir tą statusą pakeisti į nuobodų nario statusą yra šiek tiek nuobodu. Bet turbūt nei pirmą kartą čia kalbu, nei kažką labai priblaškiau savo sprendimu, nes visiems turbūt buvo aišku, kurios bendruomenės augintinė aš esu. Užsienio politikoje, tarptautinėje politikoje, bet taip pat žinoma ir mūsų gyvenimam Lietuvoje ir tokie dalykai kaip energetinis karas ar maisto karas, kurį tuo pačiu metu kaip ir fizinį karą prieš Europą kariauja, prieš pasaulį, tiesą sakant, kariauja Putinas, jis negali neturėti mums pasekmių, nors dabar būtent labai gerai pajutome, kokios išmintingos buvo praeities įžvalgos. Ir tas pats suskystintų dujų terminalas, kuris, kaip kiekvienas iš jūsų prisimena, reikalavo gynimo turbūt kiekvieną mielą dieną nuo įvairių veikėjų, kurie teigia, jog čia labai kvailas projektas, jis labai brangiai kainavo, kodėl mes nepadarėme regioninio projekto, kodėl dar nediskutavome 20 metų su kaimynais, kad galėtumėm pasidaryti galbūt ką nors pigesnio Lietuvai. Šitos visos, aplinkos fone labai aiškiai išryškėja tai, kuo partija visada buvo stipri, bendruomenė visada buvo stipri, tai savo labai aiškiu nusistatymu, labai aiškiu pasiryžimu siekti kaip įmanoma didesnio rizikų mažinimo. Lietuva juda pirmin ir tikrai manau, kad žmonės gali būti ramus. Pasirink nemeluojančius. Kas meluoja, tas ir vagia. Taigi čia norėčiau truputėlį sustoti ties terminalu, kai sako Landsbergių bendruomenė, kad būkite ramus, tai gal ir gerai, nes kiekvienas tada truputį labiau įsitempia ir tampa atsargesnis, dėmesingesnis, nes supranta, kad kažkas yra negerai. Tai čia geras dalykas. Bet apie tą terminalą. Tas terminalas kaip pavyzdys gali būti susijęs su daugeliu aferų, bet principas vienas ir tas pats. Pavyzdžiui, buvo tokia Europos kultūros sostinė. Ten buvo įsisavinta virš 300 milijonų. Tikslios sumos iki šiol niekas nežino. Blogas renginys buvo, bloga idėja buvo. Ne? Kodėl? Kalba eina apie pinigus, apie išvogtus pinigus, apie aferas. Lygiai tas pats, jeigu yra kokia nors renovacija, kad ir Gedimino prospekto. Gerai, padarėt renovaciją, komunikacijas pravedėt, medelius senus iškirtot, naujus pasodinot, viskas tvarkoj, bet grindinį išvogėt, seną lenkišką, kuris dar būtų tarnavęs 100 metų. Sudėjot kinišką prastą, ištrupėjęs visas tas Gedimino prospektas. Tai ką, renovacija blogai? Ne, mes kalbam apie tai, kad kitai buvo galima padaryti geriau. Pinigai nebūtų pavogti. Arba nacionalinis stadionas, kuris stato jau nuo tarybinių laikų. Tai ką, blogai stadionas? Ne, labai gerai. Mes kalbam apie pinigus pavogtus. Dar duosiu pavyzdį. Čia yra
rašiklis. Įsivaizduokim, kad jisai kainuoja 1 eurą. Vat, nueinam į prekybos centrą ir nusiperkam. Bet ateis mano kolega ir atneš tokį patį rašiklį ir sakys, už 100 mes nusipirkom. 1. Nu, tai pasakysim, durniau tu. Kodėl taip darai, taigi jo kaina yra tokia. Nieks nesako, kad jisai nereikalingas. Va, paimi, rašai, labai reikalingas daiktas. Bet mes kalbam apie jo vertę ir pinigus. Lygiai tas pats su terminalu. Ir šiandien mes pasižiūrėsim tokį video, prisiminsim, galbūt kažkas nematė. Taigi, terminalas buvo kritikuojamas, tas dujų terminalas, ne dėl to, kad jisai reikalingas ir nereikalingas. Be abejo, turbūt reikalingas, bet jisai buvo kritikuojamas dėl to, kad per tą terminalą, prisidengiant tuo terminalu, buvo įsisavinami milžiniški pinigai. Kitaip tariant, vagiami pinigai. Iki šios dienos neaišku, kam, kur, kaip tose offshore'uose už tą terminalą yra mokama. Juolab tas terminalas kaip ir ne mūsų, mes tik jį nuomojamės. Klausimai buvo, kodėl mes jo nepirkom. Kitaip tariant, jo kaina to terminalo kai kam atrodė ženkliai per didelė. Ir tokį terminalą buvo galima pastatyti drauge su verslu žymiai pigiau. Ir buvęs premjeras, Achemos vadas, kuris jau turbūt daugiau negu prieš 10 metį netikėtai mirė, jisai pasakojo, kad jisai siūlė vyriausybei, siūlė oficialiai Rusijos federacijos paslapčiai prezidentai Daliai Grybauskaitei kartu daryti. Tačiau ne, pasakė, eik šalin. Tada Lubys ką pasakė? Gerai, jūs statykit savo, o aš statysiu savo. Žymiai pigesnė. Visiškai kiti pinigai. Kas atsitiko? Labai greitai Lubys po savo paskutinio interviu, visiškai netikėtai, važiuodamas dviračiu, man atrodo, Druskininkuose ar kažkokiam kitam kurorte Lietuvos, sugniubo, numirė staiga. Neliko žmogaus, neliko problemos, neliko ir antro terminalo. Taigi, aš kviečiu dabar pasiklausyti to istorinio Lubio interviu, paskutinio interviu, akcentuodamas ir norėdamas pabrėžti šitos nesažiningos moters, Ingridos Šimonytės, kuri čia gyrėsi tuo terminalu, parodyti jos tą veidelį dar kartą. Galbūt ne visi žino. Ir atkreipti dėmesį, kad net ir senelių namus statant, vogti pinigų nedera. Niekas nepasakys, kad kokie nors senelių namai yra nereikalingi. Jo labiau, jeigu tie senelių namai yra geri, atitinkantis visus standartus, tai yra nuostabu, puiku. Bet jeigu jie turi savo vertę, visiškai nebūtina už tai mokėti 2, 3, 4, 5 ar 10 kartų brangiau. Tik apie tai ir eina kalba. Tai į tos sukčius aš ir noriu atkreipdėmės ir dabar kartu pasiklausyti paskutinio Bronislovo Lubio interviu, kurio aktualumas šiandien, dar 10 kartų didesnis negu tada. Vienas įtakingiausių žmonių Lietuvoje, pramonininkas Bronislovas Lubys, kaltina energetikos ministrą žlugdant šalies ūkį. Sekmoko energetinė politika anot Lubio krašto ekonomikai per metus papildomai kainuoja 1 milijardą litų. Lubys taip pat turi įtarimų dėl skaidrumo energetikoje, kur priviso įvairiausių konsultantų, jiems iš valstybės įmonių kasų mokama 10 milijonų litų. Jūsų dėmesį pokalbis su koncerno Achema savininku, pramonininkų konfederacijos prezidentu Bronislovu Lubiu. Pone Luby, sprendžiant iš viešų šios vyriausybės atstovų pasisakymų, kurie publikuoti žiniasklaidoje, jūs esat vadinamas oligarchu, kurio veikla ir interesai daro žalą visuomeniai. Apskritai, kaip jūs galite vertinti tokius valdžios pasisakymus apie jūs kaip verslininką? Pirma, kaip tai neperskaičiau, kad taip jau tiesiai, kaip tam uždavėt klausimą, būtų parašyta, kad darom žalą. O tai, kad šiandien dieną verslo dalis yra, tai yra dalis arba verslas visumoje yra keliama klausimai, įvairūs klausimai ir įvairiai moralizuojama, atmetant tai, kad pereitais metais iš verslo Lietuvos biudžetas pasipildė tik 72%,
Tai matomai reikėtų ar tikėtina bent jau mums, kad vis tik tai valdžios, visumos valdžios, nedarant jokių atskirų paklausimų ar palinkėjimų, tai kad vis tik tai klimatas, apie kurį jau gerina 4 metus konservatoriai, jis kaip tai neryškiai gerėja. Na, dėl ko aš klausiu, kaip jūs apskritai vertinate tą požiūrį į verslą, ypač į stambųjį verslą, nes formuluotės oligarchai, kalbant apie didžiuosius Lietuvos verslininkus, tarp jų ir jūs, skamba ypač dažnai. Žinokit, šitą klausimą reikėtų nagrinėti platesnę formulę. Aš tiek galiu pasakyti, kad manęs tai nei baugina, nei skriaudžia, nei dar kas nors tie visi dalykai, o pas žemaičius yra toks pasakymas, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Tai galbūt, jeigu kam patinka taip vadinti, gali vadinti taip. Jeigu pasakysiu, kad mes į metus skiriam labdarai milijonus, nenoriu skaičių sakyti tikrų, bet milijonus skiriam. Jeigu pasakysiu, kad šiandien pagrindinių koncerno įmonių darbuotojai, darbininkai uždirba 2 daugiau negu yra Lietuvos atlyginimo vidurkis, aš nekalbėsiu apie cechų viršininkus arba terminalų viršininkus, bet kalbėsiu tik tai apie pagrindinių įmonių, ne visų įmonių. Ne visos yra pakankamai pelningos arba pakankamai organizuotos, kad galėtų būti, bet paimkim Klasko ir Achemą, tai atlyginimas darbininkų, pabrėžiu, atlyginimas yra 2 negu Lietuvoje skelbiamas tiek už pereitus metus, tiek ir dabar. Taip kad bevadinant gali atrasti ir kitų klausimų, turint omeny, kad mes šiandien pas mus dirbančiųjų skaičius yra 5,5 tūkstančių ir jie turi darbą ir garantuotą laikų atlyginimą. Jeigu mes mokam 14 atlyginimų pagrindinėse įmonėse, tikiuosi, kad... 14 atlyginimų per metus? Taip. Per metus. Apskritai, šios valdžios politika, mokesčių, ypač energetikos srityje, jūs vertinat ypač kritiškai, sprendžiant iš jūsų pasisakymų. Kodėl? Aš norėčiau atskirti 2 dalis. Pirma dalis tai energetika, apie kurią, jeigu jūs turėsit norą, galėsim pakalbėti labai detaliai. Ir kita dalis, kurią reikėtų rasti ir nebūtinai ieškant ir teigiamų dalykų, kuriuos mes praėjom per krizę. Kaip vieną iš jų aš, pavyzdžiui, pasakysiu, tai yra lito stabilumą palyginus kartu su euru. Kad jeigu būtų devalvavimas, apie ką labai dažnai kalbėjo netgi kai kurie ekonomistai, tai žinoma, tai daugelis žmonių, kurie pasistatė, nusipirko butus, turėtų didžiulį nuoskaudą, kadangi reikėtų grąžinti pagal eurą. Bet išlaikymas lito stabilaus kartu su euru, tai iš tikrųjų tai buvo padaryta pakankamai tvirtai. Aš galėčiau ir daugiau pasakyti daiktų, kurį ši vyriausybė vis tik tai krizė atlaikė daugelį vietų, atlaikė, žinoma, sakyčiau, kad ir ta mokesčių naktis, kuri buvo padaryta, ten irgi buvo padaryta daug klaidų, dalis ištaisyta. Esmė klausimo, kada pasirenkama konsultantą ir konsultantais tikima kaip viešpačių Dievo arba Biblija, o tada jau reikėtų pasirinkti didesnį būrį konsultantų, kurie galėtų atstovauti pramonę, žemės ūkį, ne tik bankus. Jeigu atsimena, 2 konsultantai, kurie buvo bankininkai ir tada jie taip ir buvo padaryta, kaip jie patarė. Taip kad čia irgi galima diskutuoti įvairiom temom. Kas liečia energetiką, tai yra tas rytis, kurioje šiandien ir Tamsta, ir aš, ir visi kiti mūsų prisidedam prie 1 milijardo lito iš mūsų atėmimo. Tačiau jeigu tas atėmimas būtų naudingas... Ką jūs turit galvoje? Tuoj paaiškinsiu. Jeigu tai būtų naudingas, tai galima būtų apie tai klausyti ir galvoti, kai buvo žadėta, kad bus iš kažkur užpečkės ištraukta, kas nemoka. Bet šičia mes mokam pagal 2 linijas. Pirmą liniją mokam $60–80 brangiau už 1000 kubinių metrų. Ir pas mus Lietuvoje kartais sakoma, kada protingesnis diena yra latvis, kada lietuvis yra protingesnis. Tai aš, kad nesupainičiau, nekalbėsiu apie tai. Tačiau tai, kad latvis moka $60–80 mažiau,
o lietuvis moka brangiau ir kada mes lygiam asfaltą ieškom, kur dobilus rasti, o dobilai randasi dujų kainoje pirmiausiai, ir dujų kainoje mes už dujų didesnę kainą sumokėsim 430, o gal ir daugiau, milijonų litų į Gazpromo biudžetą. Aš suprantu, kad reikia palaikyti Gazpromą ir, žinoma, vyriausybė matomai ir ponas Sekmokas elgės teisingai, palaikydamas Gazpromą, bet aš niekaip negaliu sutikti kaip pilietis ir kaip ūkininkas, kad man reikia atiduoti visai nereikalingus pinigus Gazpromui. Ir Gazpromas to nenori ir neprašė, bet mes primiktinai siūlom, kad taip turi būti. Tai viena linija, kaip jūs klausėt. Taip, o 2,5 milijardo, kurią suteikta teisė, neįstatyminė, grubiai pažeidžiant įstatymus, pažeidžiant Europos direktyvas, įvestas taip vadinamas VAPas, visuomenės mokestis, kuris įvestas yra apie tai kalbant, kad kompensacija žaliajai energetikai. Tačiau žaliajai energetikai yra skiriama arba yra sunaudojama tik apie 0,7 cento. Net ne vienas centas. Ten yra 6,01 VAPė, tai, sakykime, suapvalintai 1 centas, bet nepilnai, bus sunaudotas atsinaujinančiai žaliajai energetikai. Tai šičia nebūtų tikrai nieko ir Pramonininkų konfederacija ir aš pats tikrai palaikytume, kadangi žalioji energetika turi daug visokių naudų ir tai yra tikroji nepriklausomybė. Bet kada mes matom, kad superkama elektros energija superkama po 30 centų, po 35, po 34 centus pas draugus, pažįstamus ir tuose, taip vadinamose, kogeneracinės katilinėse, kurių amžius yra trupučiuką didesnis už tamstos amžių. Tai taip, kad kalbėti apie kogeneraciją šiandien, galima kalbėti apie Panevėžio kogeneracinę katilinę ir galima kalbėti apie 2 katilinės Jonavoje Achemai. O kitos jos iki kogeneracijos ne vieną netempia. O jeigu pažiūrėsim, paskaitysim Lietuvos įstatymą, tai dotuot galima tik tai tas katilinės, kurios katilinės naudoja atsinaujinančius energijos šaltinius. Jeigu kas nors man galėtų įrodyti, kad Kauno termofikacinė katilinė, kuri priklauso dalis priklauso Gazpromui, dalis kitiems priklauso, naudoja atsinaujinančius šaltinius, aš nepatikėsiu. Arba Elektrėnų elektrinė, ar ne? Arba Elektrėnų, arba Vilniaus. Dar dadėkim daugiau, galima paimti visą sąrašą ir parodyti, kiek mes naudojam. Ir tam klausimui mes išleisim 615 milijonų. Ir tokiu būdu mes gaunam milijardą, kur dėl kontroversiško ministro mes turim visi mokėti. Gerai, kaip nors lubis susimokės. Bet kaip bus su to pensininku, kaip bus su kitais, tai čia jau toks klausimas žymiai sunkesnis. Na, energetinė nepriklausomybė yra tas burtažodis, kurį naudoja šita valdžia jau kelis metus. Jūs matot realius veiksmus į energetinę nepriklausomybę? Be abejo. Kad jie būtų daromi dabar, turiu omeny. Taip. Vienas iš toks labai rimtas žingsnis Klaipėdos naftos skystų dujų terminalo konsultantams yra skirta 34 milijonai litų. Tai žingsnis, sutinkat? 34 bet tik priklausomybė. Bet jeigu priklausomybė mūsų energetikos ministerijai ir Klaipėdos naftai eina per konsultantus, tai gal tai ir svarbus dalykas. 34 milijonai yra skirta konsultantams. Ir aš manyčiau, kad po to konsultantų bus išleista jau dar daugiau, prieš tai irgi taip pat nemažai išleista. Taip kad realų žingsniai yra daromi, tik rezultatų dar niekas nematom. Bet tikėtina. Na, apskaitai, kaip tai vertinti? Tai, ką apie jūs kalbat. Ir apskaitai, jeigu jūs jau pradėjot kalbėti apie tą konsultacinį verslą, kuris dabar subujojo, tiek Ignalinos atominėje elektrinėje, tiek uždaromoje, tiek statomoje, jūs dabar prakalbot apie 34 milijonus konsultantam, tai kas čia, vagystė?
Aš nedrįstu pasakyti, čia neįeina į mano kompetenciją, mes turim Lietuvoje ir finansinę kontrolės sistemą, ir dar kitas kontrolės sistemas. Aš manau, kad tai yra jų duona. Aš tik tai kaip būdamas 10% akcininkas Klaipėdos naftoj, liūdnai žiūriu ir galvoju, kur tie pinigėliai ir kada, reiškia, tie pinigėliai plaukia. Kada nors mes paklausim. Bet šiandien dieną netrukdysim, dar tegul Klaipėdos nafta dar kokius 50 milijonų išleidžia, tada jau bus didesnis skaičius, kurį galbūt visi supras. Mes, kadangi taip pat ruošiamės statyti savo skystų dujų terminalą, tai maždaug tai pačiai schemai, kuri yra užsakyta tiems konsultantams, mes pasirašėm kontraktus už nepilnus 2 milijonus litų. Toks nedidelis skirtumas, bet suprantam, mes esam bedni, o Klaipėdos nafta yra turtinga ir jiems leidžia, mes neturim ministerijos, o jie turi ministrą, taip kad jiems lengviau gyventi. Pone Luby, ar jūs apie tai kalbat su kažkuo? Gal kažkas to nežino? Gal prezidentė to nežino? Gal to nežino premjeras? Gal tie klausimai lengvai sprendžiami? Žinokit, čia ne mano kompetencijos klausimas, bet aš manau, kad visi skaito laikraščius, o tai buvo paskelbta viešai po akcininkų susirinkimo Klaipėdos naftoj, kad kokie skaičiai konsultantams yra išskirti, tai rašė spauda ir tikriausiai jūs irgi skaitot bent jau vieną laikraštį. Tas laikraštys taip pat rašė. Na, pone Luby, kaip suprantu iš jūsų tokio sarkastiško kalbėjimo, jūs vilties susikalbėti su šita valdžia, ypač su jos energetikos ministerija, apskritai neturit. Jūsų taktika turbūt dabar palaukti, kol pasikeis. Žinokit, vėlgi čia klausimas labai vienskiemenis. Mes labai normaliai bendraujam su visą eilę ministerijų, tiek pramonininkų konfederacijos masteliu, tiek mūsų korporacijos masteliu ir su Seimo nariais sistemingai. Mes turėjom jau netaip senai susitikimą su konservatorių partijos frakcija Seime, su darbo partijos frakcija, dabartiniu metu planuojam su socialdemokratų, su visom pagrindiniam frakcijom ir labai normaliai aptarinėjom tos klausimus ir minim tos skaičius. Aš kaip tik tai turiu įpareigojimą nuo konfederacijos daryti pranešimą apie energetiką ir žymiai daugiau skaičių yra kalbama ir kreivės ir visa kita, taip kad labai normaliai, tvarkingai bendraujam ir tai nėra ir negalima pasakyti, aš tikrai negaliu pasakyti, kad mes nebendraujam arba esam kur tai nustupti užpečkį arba patys nulindė užpečkį. Taip kad jūsų klausimas per daug toks tiesmukiškai nuvedantis į vieną pusę. Aš jokio vakumo nematau, išskyrus energetiką, kurioje energetikos ministrui yra suteiktos galios aukštesnės negu ministrui pirmininkui, kadangi priminsiu, nacionaliniam susitarime, kuris buvo pasirašytas ministro pirmininko Gerbiamo Kubiliaus, yra parašyta, kad atsinaujinančios energijos arba energija, kuri pasigaminama, elektros energija, sakykime, pasigaminama savo ir naudojama savo, neapkraunama jokiais mokesčiais papildomais. Tai jis yra kaip dalinys, kuris gamina savo ir vieną produktą, ir kitą, ir trečią produktą, ir tame tarpe elektros energiją, jis pats pasigamino, pats pasistatė ir jokiais papildomais mokesčiais neapkraunama. Deja, jie yra apkrauti pagrindiniais mokesčiais, o mes įvedėm nesenai Achemai naujos, moderniausios kogeneracijos elektrinę, ji yra sustabdyta, kadangi šiandien diena yra nenaudinga ją eksploatuoti, kadangi VEPO mokestis savos gamybos, savai energijai panaudojimui yra apmokestinimas. Taip, kad kada mes užsakom galias, kurias reikia mums turėti, mes mokam už galios mokesčius. Jeigu mes perkam, mes mokam VEPą ir neturim jokio ginčo. Bet klausimas, kada pats pasigamini, labai ryškiai ir aiškiai tai matosi, jeigu Tamstas su žmona pasodino darže morkų lysvę iš savo kažkur tai užauginto ar turimų, savo žemėje, kur mokat žemės mokestį ir kitus mokesčius, užauginot, užaugo, sunaudoja šeima, nieko neuždirbo, sunaudoja šeima ir staiga pasirodo koks nors ministras, sako, a kur morkų mokestis?
A jūs sakote, taigi čia mano morkos, mano žemė, už kurią mokestį moku. Nesvarbu, mokėk. Suvalgiai, mokėk. Tai čia, žinoma, yra absurdo variantas. Man labai gaila, bet mes esam dabar teismuose. Nu, o kada teismai padarys kokį verdiktą, matyt, praeis tam tikras laiko tarpas ir tada galėsiu aš pasakyti. Pone Luby, dar viena istorija - dujų terminalo statyba, kur pagal ankstesnius susitarimus jūs kartu su valstybe turėjote statyti tą objektą. Ar teisingai suprantu, kad dabar situacija yra tokia, kad gali atsirasti 2 dujų terminalai, vienas Bronislovo Lubio, kitas valstybės? Jūs, kaip visada, teisingai žinot faktus ir juos sudėstot. Taip šiai dienai, kur buvo pasirašyta savo laiku sutartis arba sudaryta bendra įmonė, kurioje ūkio ministerija arba valdžia turėjo 80%, Achemos grupė turėjo 20%, tačiau, matomai, kažkam labai nepatiko ir aš norėčiau pasakyti, kad nepatiko tai ne valdžiai, bet kai kažkam kitam kažkas darė didžiulės pastangas, būtent įvairia kanalės didžiulės pastangas, apie tai, kad vis tik tai, kad tas terminalas ir ta sudaryta bendrovė nepradėtų dirbti. Tie, kurie norėjo sustabdyti, kad nebūtų statomas skystų dujų terminalas, jie savo pasiekė. Kas tai? Per 3 metus, tai vėlgi ne mano kompetencija. Aš manau, kad tam yra valstybės, mes žinom. Žinom vardus, pavardę, žinom visą kitą. Viską išsiaiškinom. Bet tai yra ne mūsų kompetencijos klausimai ir aš čia nieko negaliu padėti ant stalo jums apie šitą klausimą. Ir įvyko, kas įvyko, tie, kurie norėjo sustabdyti terminalo statybą, kad Lietuva neturėtų terminalo, jį sustabdė. Jiems pavyko. Man labai gaila, bet jiems labai pavyko. Šiandien dieną, kada buvo gerbiama prezidentė Klaipėdoj, labai aiškiai buvo pasakyta, kad valstybė statys prie Kiaulės nugaros, o ten, kurios yra vietos kitur, kur mes turim išsinuomavę žemę ilgalaikiai 40-45 metam, ponė prezidentė pasakė, statykit savo terminalą. Ir mes šiandien, kaip aš jau paminėjom, užsakėm visas studijas. Aš pats buvau savaitę atgal su grupė specialistų Imingeme, Anglijoje, šalia Londono, žiūrėjom tokį terminalą. Taip mes ne tik tai, kad pasiruošę tą daryti, mes pradėjom daryti. Mes pradėjom daryti ir aš manyčiau, kad mes nedaug atsiliksim nuo valstybės pradėto terminalo statybos, o po metų kitų, kada jūs užduosit klausimą, bus matytis ir galėsit galbūt ir pažiūrėti kažką tai, kas bus padaryta tiek vienam, tiek kitam terminalė. Taip, kad aš čia nematau nei blogybės, nei gerybės. Pirksim atskirai, jie pirks savo liniją, mes pirksim savo liniją, po to viskas sueina, dujos jos maišosi bet kurio santykių. Taip, kad jokio nėra piktumo ir aš nemanau, kad tai yra blogai, kada pritarė, o priešingai yra labai gerai, kada ponė prezidentė pritarė mūsų norui ir mes tą darysim. Pone Luby, ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Paskutinį savo gyvenime interviu Bronislavas Lubys davė 2011 metų spalio mėnesį Lietuvos ryto televizijai paskutinę darbo dieną prieš atostogą savo koncerno Achemos grupė prezidento darbo kabinete. Na, žiūrint iš laiko perspektyvos, absoliučiai aišku, kodėl Lubys buvo tiesiog pašalintas. Absoliučiai aišku, jeigu tada dar kažkokių klaustukų gal ir galėjo kilti. Dabar žinant visą šitą situaciją su šitą mega afera, šito laivų nepriklausomybė, arba kaip jis ten vadinasi vokiškai, Unabhängigkeit, taip reikėtų vadinti šitą laivą, angliškai tai būtų Independence. Na, kaipgi jie galėjo palikti Lubį gyvą, jeigu jisai pasakė, kad jisai statys. Juk jeigu būtų pastatytas tas antrasis terminalas, tai pirmojo terminalo afera būtų kaip ant delno, nes Lubys viską darė ir būtų daręs skaidriai, yra toks žodis, jau pabodęs, o dabartinis terminalas yra įslaptintas absoliučiai. Aš kalbu apie finansinės eilutės, apie sutartis. Na, iki šios dienos visa tai yra įslaptinta. Afera vyksta, kur, kaip, ką moka, per kokius offshore'us. Ten Seime buvo bandymai
keli Seimo nariai jau ir anksčiau ten kažką bandė, nieko nepavyko įsiaiškinti, tik tai viena aišku, kad tai yra didžiulė afera. Ir kai Ingrida Šimonytė, kurią mes prieš tai žiūrėjom, sako, kokios išmintingos buvo tos praeities įžvalgos dėl to terminalo. Iš aferistų, žulikų, tų vadinamų nemeluojančių pusės žiūrint, be abejo, labai išmintingos įžvalgos, bet žiūrint iš gyventojų pusės, na tai ką mes kaip ant delno šiandien matom tuos aferistus, kurių prezidentas, populiariai plinta jo tas pasisakymas to mūsų prezidento Vytauto Landsbergio, kad kas meluoja, tas ir vagia, pats pasakė. Ne už jį kažkas pasakė. Taigi labai simboliška, kad tą interviu Bronislavas Lubys davė tais laikais, kai Lietuvos teritoriją administravo ta pati Landsbergių bendruomenė, ta pati žmonių partija, pavadinkim. Būtent ta partija ir šiandien administruoja Lietuvą. Na ir kokias nesąmonės kalba, mes laidos pradžioje pasižiūrėjome, iš tų Landsbergių renginio pasižiūrėsim dar ir rytoj. Daug čia turbūt komentuoti nereikia, kas nematė, dar įdėmiau peržiūrėkite tą interviu, absoliučiai viskas sudėliota. Štai, kad dar aiškiau būtų Lubio galimybių studija dėl terminalo 2 milijonai kaina, beveik 2 milijonai. Grybauskaitės Landsbergio galimybių studija 34 milijonai. Tai čia jau net ne 10 kartų. Ten aš sušvelninau prieš tai kalbėčiau. 20 kartų turbūt daugiau. Tai tiek naujienų iš aferistų sukčių pasaulio. Man tik tai gaila, kad net toks, sakyčiau, verslininkas ir politikas Bronislavas Lubys, na, kad jis toks buvo vis tik tai naivus ir iki galo nesuprato, su kuo turi reikalą, na ir savo gyvenimą baigė kurortinėme miestelėje, netikėtai susmukęs labai greitai po šitą interviu.